Labas vakaras, mėlyi televizijos žiūrovai. Labas vakaras, mėlyi mūsų studijos svečiai ir žaidėjai. Šiandieną penktadienio vakaras ir televizijos žaidime taip ir ne. Vėl laukia tokia atkakli, tiesiog herojiška, didžiuliška kova, kadangi šiandien susitinka visų prieš tai buvusių keturių žaidimų nugalėtojai. Trijų paprastų žaidimų nugalėtojai ir pora nugalėtojai iš klubo žaidimų. Ir šiandieną šio bendro žaidimo mūsų nugalėtojai pora pateks arba sugrįš į klubą. Noriu pasakyti, kad prieš tai buvusios dvi poros, tai ponai Vaitiekūnas ir Radvila, bei Danilevičius ir Mantas Masilionis, iškrito. Na, kaip bus šiandieną? Ar nemeluos trečias kartas? Sužinosime, na, minimumas galime sužinoti jau po antrojo pusfinalio, kuriame žais klubo pora. Jeigu jie pralošė, iš karto pasitrauks. Žiūrėsim, kaip tai bus. Bet pirmiausia, pristatau pirmojo pusfinalio žaidėjus. Vieną kartą jau nugalėję mūsų žaidime. Prie baltojo stalo Vytautas Mockus iš Marijampolės ir Darius Juknevičius iš Kauno. Prašau, prie baltojo stalo mūsų pirmajame pusfinalyje. Taigi, labas vakaras. Ar jau taip smarkiai jaudinantis? Bijot truputėlį šio to, šiek tiek bijot. Tiesa, ar norit patekti į superklubą? Kuo labiau noriu? Ar į klubą, ar automobilio? O, žinok, kokį vailą klausimą uždavė, tai... Net pačiam juokinga. Aišku, automobilio. Pradžiai. Automobilio ir paskui dar... Man bet jums reikės pirmiausia kautis. Pirmajame pusfinalyje su dar viena pora, nugalėtojų pora. Raimundas Rupšys iš Klaipėdos ir Vaidotas Mačionis iš Vilniaus. Prašau, prie juodojo stalo mūsų šiandienos pirmajame pusfinalyje. Taigi, Raimundai, iš Klaipėdos. Taip. Na ir kaip reagavo kaimynai, pažįstami? Normaliai. Normaliai. Taip. Palaimino, palinkėjo laimės, visas mūsų kaimas palydėjo į šį žaidimą. Taip. Ir laukė su prizais, šaldytuvais, automobiliu, taip. Taip. Aišku. Na, o Vilniuje, kaip Vaidotai, Mačioniai, ar dabar sunku gatvėse praeiti? Nu, ne, gatvėse tai ne. Neužkabinėjai, nes prizų nereikalauja. Ne. Aišku. Gerai, pajokavom ir gana laukia tikrai atkakli kova. Dėmesį pirmiausia, šiandieną visus patekusius į mūsų žaidimą. Mes iš karto apdovanojame tokiais, kaip ir su, prisiminimo, ne tai suvenyrais, bet labai šauniais prizais. Tai yra, turbūt jeigu ragavot, kad nors žinot, kad yra tikrai labai skanu, estiški juodi ikrai. Estiški baltyminiai ikrai, tai natūralus produktas ir gardu ir nebrangu. Štai, čia baltajam stalui. Jeigu kartais pralaimėsit, nes žinot, žaidimas labai daug reikalauja aukų, tenais, vat, medžiagų, baltyminių. Tai va šitam pilkajai masiai, kaip sakyti, pastiprinti. Na, o dabar dėmesio mūsų šiandienos žaidimo tema. Pavasaris, tirpstas sniegas, upeliai steka, liejasi čiulena kažkur žemyn, upeliai teka į upes, upės teka per ežerus, teka į jūras ir taip toliau, taip toliau. Šiandieną mūsų visi atsakymai vienaip arba kitaip susiję su vandens telkiniais. Ne su vandens telkinių pavadinimais, o su jų rūšimis. Ne, pavyzdžiui, Baikalas tai yra pavadinimas, o rūšis tai yra kas? Ežeras. Logiška. Na ir taip toliau, daugiau aš nieko nepasakysiu. Tema aiški, jums taip pat. Labai nesunki. Dėmesio prizas. Po vieną porą sportinių batelių kengurus. Populiariausia Lietuvoje sportinė avalynė kengurus. Ar galima norėti ko nors daugiau? Ne, tik kengurus ir šio taško. Pradeda Vytautas ir Darius. Jums reikia pasakyti muzikos kūrinio pavadinimas. Tai Čiurlionio kūrinys? Ne, ne. Tai būtų jau per daug paprasta tokiems asams, kurie vieną kartą jau laimėjo. Lietuvių kompozitoriaus. Taip, taip, šis kūrinys yra lietuvių kompozitoriaus. Ar šiuo metu kompozitorius gyvas? Taip. Pavadinime yra žodis jūra. Ne. Ar tai daina? Ne, tai ne daina.
Tai gal tai balsio kūrinys? Ne, tai ne balsio kūrinys. Marios minimos. Taip, minimos Marios. Jau spėsit? Auksinės Marios. Auksinės Marios. Ot ir ne. Ne, ne, ne auksinės Marios. Kaip džiaugiasi jūsų sėdintis žaidėjas iš salės. Ar į to pavadinimu įeina žodis krantas? Įeina. Tai aš bandysiu spėti. Bandysiu spėti, prašau. Ant marių kranto. Kaip? Ant marių kranto. Julius Juseliūnas, ant marių kranto. Baletas. Ant marių kranto ir juodasis stalas laimi pirmąjį tašką pirmajame pusfinalyje. 1-0 nepasisekė mūsų baltojo stalo žaidėjus, taip staigiai iškrito. Juodajam stalui telieka tik išrinkti savo prizą. Štai, sportiniai bateliai kengurus, na, išgalėsite tai padaryti išrinkti pagal savo dydį po žaidimo. O dabar mūsų laukia antrasis pirmojo pusfinalio raundas. Hey, taigi, antrasis raundas. Trumpai atsipūtėm ir vėl laukia atkakli kova. Žinojo šį kūrinį ant marių kranto. Žinojot? Žinojot. Ir paskubėjot auksinės Marios, net neįsiaiškinė, kiek yra pavadinėjame žodžių. Deja, dėmesio, prizas. Oro šildytuvai ir šildytuvai ventiliatoriai. Žiemą šiluma, vasarą vėsuma. Vilniaus Vingio ventiliatoriai, šildytuvai malonumą teikia visada. Vilnius, Savanorių prospektas 176 ir telefonas 63-32-53. Na, kol kas dar vis tiek neatšėlė, taip kad labai pravers ir pasišildyti, o vasarą, jeigu bus karšta, tai ir atvėsins. Pradeda juodėjai. Valstybė. Afrikos? Ne. Azijos valstybė? Ne. Amerikos valstybė? Ne, ir ne Amerikos. Vakarų Europos? Ne, ne Vakarų Europos. Centrinės Europos? Ne. Aplamai Europoje? Taip. Šiaurės Europoje? Taip. Ši valstybė yra Šiaurės Europoje. Jūs jau spėsit. Dar ne. Prašau, baltieji. Ar ta valstybė vadinasi ežerų kraštas? Nu, vadinama ta valstybė. Na, panašiai kažkaip taip vadinama. Suomija. Suomija. Šiaurės Europoje be abejo yra valstybė Suomija. Kaip jinai susijusi su kokiu nors vandens telkinio pavadinimu? Tūkstančio ežerų šalis. Ai, jeigu mes Japoniją vadinam tekančio saulės šalimi, tai Suomija yra vadinama tūkstančio ežerų šalimi. Tūkstančio ežerų šalis. Suomija. Bravo baltajam stalui. Štai kova iš tiesų. Bekompromisinė. Ir priešininkai kovoja įtemptai. Iki paskutinio atodusio, iki paskutinio kraujo lašo, iki paskutinio taško, iki paskutinio ikro. Taip, Suomija, daugiau kaip 60 tūkstančių ežerų. Jeigu Lietuvoje ežerų plotas sudaro tik 1,5% bendro mūsų šalies ploto, tai Suomijoje ežerų plotas sudėjo į vieną krūvą, mes gauname net 8% bendro šalies ploto. Iš tiesų, tūkstančio ežerų šalis. Štai. Po du puikius šildytuvus kiekvienam baltojo stalo žaidėjui. Ar ten čia žemynis, čia vasarinis. Arba atvirkščiai gali būti. Čia vasarinis, čia žemynis. Priklausomai nuo to, kaip nustatysit. Ir dabar mūsų tikrai laukia karšta kova trečiajame, tikrai jau lemiamam pirmojo pusfinalio raunde. Linkiu sėkmės ir baltajam, ir juodajam stalui pradės baltieji. Paplokim jiems. Taip, taip, taip. Plojimais drąsinamos abi poros. Jau. Tai ant mano stalo atsidūrė baltasis gaubtas, kuris ir lems. Kurigi pora pateks į mūsų žaidimo finalą. Dėmesio prizas. Tai yra prietaisai kenkėjams baidyti. Ir trečiasis prizas tai yra būtent tokie du prietaisai. Tarakonai, žiurkės, pelės. Plakės, blusos. Nebedrums jūsų ramybės, jei įsigysite šių prietaisų. JAV firmos Voitex atstovė Lietuvoje uždaroja akcinė bendrovė Rigima. Vilnius, Kalvarijų 159 ir telefonas 778310. Jau kam tarakonai baigė nugraužti ausis, paskambinkit 778310 ir bus ramu. Kas čia yra? Prašau. Gal tai saldainiai?
Ne, čia nesaldainiai. Tai gal čia yra gėrimas? Ne, čia ne gėrimas. Valgomas daiktas? Na, nelabai jisai jau. Bet gali būti. Virtuvėje pas šeimininkė. Turi būti jisai. Turi. Spėsit? Norėk bandyti laimę. Bandykit. Druska. Kaip druska susijusi su? Nu, su raudonąja jūra turi minimą. O kitose jūrose druskos nėra? Nu, ten išgaunama, ten surioji. Aha, surioji. Druskos jūra vadinasi. Druskos jūra, mirties jūra. Mirties. Aišku, labai plačios geografinės žinios, dėje ne. Čia ne druska. Ar tai susiję su jūra? Ne. Su jūra nesusiję. Ar tai susiję su ežeru? Ne. Ar aplamai naudojama yra, nu, reiškia, nu, kaip maisto produktas? Tam paskarai, ne, kažką. Tai, kas yra, yra ne maisto produktas, aš jau sakiau. Bet gali būti naudojamas, vartojamas va, tam visam dalykui, nes... Na, kai jūs pamatysit, kas čia yra, tikrai pasakysit, kad aš nemelavau. Spėsit? Jo, bandysiu. Prašau. Soda. Soda. Irgi ne. Tas daiktas yra plasmasinis? Ne, ne plasmasinis. O jį kasdien vartoja šeimininkė? Na taip. Gal tas vandens telkinys yra šulinys? Ne, tas vandens telkinys yra ne šulinys. Aplamai, tai gamtinis kažkoks, tai gamtos tas telkinys yra gamtos sukurtas. Ir gamta gali sukurti tokį telkinį, taip. Man, aišku, nesiverčia širdis, bet aš jau lygiasias. O tai reikš, kad ne viena pora iš jūsų nepateks į finalą. Ar jūs turite kokių nors variantų? Kaip baltieji, kaip judėjai? Na. Gerai, klausimai baigėsi, variantų nėra. Man, aišku, labai liūdna, tačiau šį kartą abiem porom teks pajusti pralaimėjimo kartelį. Ir dabar dėmesio, jūs iš tiesų labai smarkiai nuklydote su tom šeimininkėm ir taip toliau. Kaip pamatysit, kas čia yra, jūs suprasit, kaip jūs pasiklydote. Na, ponia, jūs pirmoji pakelėt ranką, prašau. Gal čia vandens šiaupas, iš kurio bėga vanduo? Ne, čia ne vandens šiaupas, iš kurio bėga vanduo. Mazguotė sugeria vandenį. Mazguotė sugeria vandenį. Mazguotė vandens telkinys, ne. Na, prašau, viršui. Kas? Mineralinis vanduo. Mineraliniai vandenė. Prašau. Po baltų gobtų yra balutė. Va, baltų. Po baltų gobtų yra vandens balutė. A, kaip čia mes gražiai, va. A, kokia mažytė balutė. Wow. Wow. Taip. Labas vakaras, ponia. Ačiū jūs nuoširdžiai sveikinu. Štai žiūrėkit, tokią balutę mes padarėm. Dabar mes po gaubtų padėjom, ne? Kuo jūs vardu? Rūta. Rūta, iš kur? Iš Marijampolės. Be abejo, iš kurgi daugiau gali būti žmonės, patenkinys į mūsų žaidimą iš salės. Tik iš Marijampolės, arba iš Vilka, iš gali būti iš Marijampolės rajono Liubavo kaimo. Kaip bus? Iš pačios Marijampolės. Kokį jūs pavardė? Mockienė. Mockienė. Galvoju, kad Mašalaitinė, nes ten pa... Ne. Ką reiškia Mockienė? Vyras, reikiau. Čia jūsų vyra? Aš dabar galiu prognozuoti, kas dabar nutiks. Aš netgi žinom, ką jūs įsirinksite savo į porą. Taip, aišku. Jūs turite teisę įsirinkti savo porą, su kuria žaisite finale, nes jūs patekote kaip žaidėja iš salės. Ką jūs renkatės? Aš norėčiau vyrą rinktis, aš bijau kažką kitą rinkti. A vyras pavydus? Taip. Gali primušti? Labai. Labai. Jums pasitikė ponas Mocko, iš tiesų, jūs pasielgėt su kolega suvalkietiškai, jūs pasiėmėt savo žmoną ir žaidžiate finale be jo. Aš tikrai nuoširdžiai užjaučiu, man labai gaila, na, ai, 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 ai. Ir štai jūsų prizas, vienas jums, kitas jūsų vyrui. Jūs iš tiesų labai šauniai sužaidėt, išvadavot savo vyrą nuo tokio nepatogumo, net galim pasakyti, ir laukite šeimininio finalo. Na, pavlokime tikrai žmonai, kuri ištraukė savo vyrą iš tos balos, į kurią jis buvo įkritęs. Po baltų gaubtų buvo balutė. Ai, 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 ai. Na, o dabar, kadangi mūsų toks žaidimas su vandens telkiniais,
tai negalime neapdovanoti pralaimėjusiųjų tokiais prizais paguodos. Tai yra naujiena. Uždaroji akcinė bendrovė Raigeda siūlo tyrą, skaidrų, grėžinių vandenį, šaltinėlis, išpirstytą sifonais. Telefonas Kaune 222-898. 222-898. Štai puikus naujas lietuviškas vanduo. Ir net nereikia, jis net nestiklinis nedūžta. Žinote, kaip anksčiau būdavo eilėje, stovi ten ilgai, kol užpildo, tai jau reikia eiti namo. Dabar ne. Va šitą išgėrėt, nunešėt tuščią ir parduotuvėje apkeičiat į pilną. Įsivaizduojat? Fantastika, labai gražu. Na štai ir antrasis pusfinalis, turbūt, kurio labiausiai sunerimę laukia superklubo žaidėjai. Ir aš kečiu iš karto prie baltojo stalo mūsų moteriško žaidimo nugalėtojas. Tai Giedrė Šimanskytė iš Kauno ir Inga Boikienė, taip pat iš Kauno, dvi kaunietės. Prie baltojo stalo, na aš tikrai, ponios, panelės, nepavydžiu jums šiandienos tokios gan karčios dalios, kadangi jūs žaisite prieš superklubo poras, bet kaip prieš tai rodė, du susitikimus su superklubo poromis, jos netokios kartais ir baisios. Na, o dabar, skambant tokiai muzikai iškilmingai, graudžiai ir viską lemiančiai, aš kviečiu prie juodojo stalo superklubo porą, tai yra Vaida Jurevičiūtė ir Rolandas Radvilavičius. Numeris 17 ir numeris 12. Kaip paminat, praeitame žaidime jie per plauką, per plaukelį, dėl netikslumo. Gal tas netikslumas buvo ir netoks jau didelis, bet esminis. Nelaimėjo 22 400 litų. O dabar, pirmiausia, kaip ir pirmame pusfinalyje, žaidėjams estiški baltyminiai ikrai. Estiški baltyminiai ikrai papuoš vaišių stalą, paįvairins pusryčius ir vakarienę. Ir gardu, ir nebrangu, ir baltajam, ir juodajam stalui. Pasistiprinti po žaidimo. O dabar prisidau pirmąjį prizą. Čekiškos stiklo indų rinkiniai. Prekybos stiklo, porceliano ir metalo indais iš Vokietijos, Čekijos, Lenkijos. Firma Gerduva. Gargždai, vasario 16.21. Ir telefonas Gargžduose 5-1-4-2-0. Čekiškos stiklo indų rinkiniai. Pradeda baltojo stalo žaidėjus. Mūsų žaidimo tema yra... Ajajajaj, kaip susikopė superklubo pora. Vandens telkiniai, jų rūšis, gyvūnas. Tai plėšrus gyvūnas? Taip. Plėšrus gyvūnas pagal mūsų klasifikaciją yra, sakomas, tuomet, jeigu jis minta kitais gyvūnais. Taip jis yra plėšrus. Galbūt to gyvūno antras žodis yra liūtas. Ne. Ne. Ar šitas gyvūnas gyvena vandenį ir Lietuvoje to pačiu gyvena? Taip. Spėjam, aš spėjau. Vandeninė ūdra. Kuris iš šių žodžių susijęs su kokiu nors vandens telkiniu? Vanduo pats. Vanduo, pats vanduo. Vanduo tema mūsų žaidime jau buvo. Šiandieną mes kalbame tik apie vandens telkinius ir jų rūšis. Jūs iškrenta, dėja. Galbūt tai bus žuvis, kurios antras žodis reiškia teka. Ne. Gražus variantas, man tik įdomu, kodėl taip anksčiau ne. Nebuvo prie taikių pėtakio, nes upėtakis, tai būtų buvo gražu. Tai iš visų durtinis žodis? Taip, tai yra sudurtinis žodis. Ar susijęs su vandens telkiniu jūra? Su jūra nesusijęs. Nesusijęs. Ne, su jūra nesusijęs. Ar tas gyvūnas vandenį gyvena? Taip. Ar tai žuvis? Ne, tai ne žuvis. Graužikas? Ne, ne graužikas. Ar susijęs su vandens telkiniu upė? Ne, su upė nesusijęs. Gal su pelkė? Ne, su pelkė irgi nesusiję. Dabar tas vandens telkinys už jūrą. Ne. Už upę mažesnis. Na, jūs ir paklausė. Ne. Turiu omeny, kad tokie būna telkiniai, kurie būna visais gabaritais už upę mažesnį. Taip.
Mažesnis. Mažesnis. Tokiu atveju župė tikrai mažesnis. Nors tas upeliukas gali būti toks mažiukas, mažiukas. Gal tai su bala susiję? Su bala? Ne, su bala nesusiję. Dabar už upelį bus mažesnis. Na ir už upelį tada turi būti mažesnis. Nes matot, ten į ilgį upelis būna toksai ilgas. Ar žiurkės dydžio? Ne. Tas gyvūnas, be to dar, kad gyvena vandenyje, taip pat yra ir, nu, sausumos gyvūnas. Taip, jisai ir... Gali išlipti, ta prasme, į sausumą, ne? Yra šios rūšies atstovų, kuri gyvena ir sausumoje. Ar tai tiesiogiai susijęs su kažkokiu telkiniu? Taip, šio gyvūno pavadinime yra minimas tiesiogiai. Kažkoks vandens telkinys. Koks? O tas telkinys sutampa idealiai su gyvūnų pavadinimu? Na kaip, ne idealiai, nes tai visų durtinių žodžių. Bet yra idealiai ten pradžia, tai taip, idealas. Ar šliužas ten koks nors? Ne. Gal susijęs su kažkokio tai telkinio, bet mažybinė forma tas telkinys? Ne, ne. Normaliu vandens telkiniu susijęs. O jisai... Jeigu plėšrus, tai dantis turi. Na kaip, o tokių kaip neturi jis. Palauk, tik neškart. Palauk. Dar galit paklausti. O, kaip, galvoju, kad jau kaip dabar. Galbūt pavadinimas susijęs su Mariom. Su Mariom? Na galų galę, ne. Ai. Ar jis svoro dydžio? Na taip daug maž kažkur į tą pusę, galų galiai įsiaiškinus tokį. Taip toliu šaudyti, taip toks mažiukas, toks pigiukas. Ar gyvūnas. Tai yra liaudyje vadinamas šitas vat, gyvūnas pijavka? Pijavka? Ne, tai lietuviškai dėlė. Nu bet, o jeigu čia būtų dėlėgi, negaliu sakyti. Kaip kirmelė. Kaip kirmė. O, kaip jūs tokio gyvūnas pažįstat tik? Ne. Na ir ką jūs sugalvojot? Ar susijęs su kūdra? Su kūdra. Su kūdra, taip, su kūdra susijęs. Spėjot, nėra daug. Nu, aš turiu tokią versiją, kūdrinukį. Koks tai yra gyvūnas? Aš nežinau, bet turiu tokią versiją. Aš sakiau, kad kūdrinukė tai yra nesudurtinis žodis. Jūs prašau, tai yra sudurtinis žodis atsakymas, o kūdrinukė tai jie ne. Ai, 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 jūs jau čia. Na, ką padarysi, tikrai nusivylęs. Gal tas vienas iš sudurtinių žodžių yra koks vabalas? Taip, yra vienas iš tų žodžių vabalas. Na ir? Kūdra vabalis. Kūdra vabalis. Taip, tas gyvūnas gamina kūdra vabalis. Ai, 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 kaip pasisekė matėm stalui. Kaip prašovė superklubo pora. Sudurtinis žodis. Na ir kūdra jėdžikams. Ir viską. Ir pamiršo, kad buvo sudurtinis žodis. Štai kokie puikūs čekiško stiklo indų rinkiniai. Štai vienas ir kitas. O, prašau, prašau. Štai pažiūrėkite, kaip džiaugiasi Baltojo stalo žaidėjas. Ne tiek prizu, kiek tuo tašku. Štai dar čia imkite viską. Viskas tai jūsų. Na ir kaip taurė. Štai taip. Visi tai yra jūsų ir dabar jūs laukia tikrai vieną žingsnį žengti iki finalo. Na, o klubą aš tikrai užjaučiu, jūs atradot esmę. Na, dabar pradėti kitas stalas, linkiu jums sėkmės, padrasinkim superklubo porą, jie pasimetė. Taip. Aidi riksmai publikos tarpe, štai ir superklubo narių yra ne vienas, padrasinti nori savo kolegas. Dėmesio, prizas, du akumuliatoriai Varta. Su Varta važiuosi iš karto. Varta tai vokiška kokybė ir garantija. Du akumuliatoriai Varta. Ir taškas, aukso vertės taškas. Dėmesio, filmas. Ar tai yra australų filmas, kuriame vaidina aktorė Gordon? Ne. Ne. Ar šis žodis yra vienas sudurtinis? Ne. Ar tai yra rusų filmas? Ne. Lietuvių? Ne, ne lietuvių.
ar tai filmo pavadinimas, tas yra iš vieno žodžio, ta prasme, to telkinio pavadinimo, ir tai yra pats didžiausias telkinys. Ne, ne. Tas filmas pastatytas pagal kažkokio tai romaną autorius. Taip. Ar tai susijęs su ežeru? Taip, tai yra susijęs su ežeru, prašau. Ar tas filmo pavadinimas iš dviejų žodžių? Ne. Ar iš trijų žodžių? Taip. Trys žodžiai yra pavadinimas. Ar tas filmas pastatytas pagal rusų autoriaus romaną? Ne. Ne. Ne pagal rusų autoriaus romaną. Ar tai yra prancūzų filmas? Ne. Ne prancūzų filmas, ne. Ar tai yra serialas? Ne, tai ne serialas. Pats ežeras yra antroji vietoje. Antroji. Na, įtampa iš tiesų tiesiog tvyro studijoje. Pavadinime, ar yra vaikai žodis? Ne. Ar pirmasis yra tikrinis žodis? Ne. O tame pavadinime yra žodis lobiai? Ne. Ar veiksmažodis yra? Ne. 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 Ar amerikiečių statytas? Ne, ne amerikiečių. Lygiosios, sutinkat? Sutinku. Merginos, moteris. Sutinkat? Sutinku. Viskas, lygiosios. 0-0 ir dabar tikrai viską lems trečiasis raundas. Na, ponia, jūs vieną kartą spėjot, bet pro šalį, prašau. Sidabro ežero turtai. Filmas apie indėnus pagal Karlo Majaus romaną. Sidabro ežero turtai. Rolandai, ar pamėni tokią filmą? Tikrai ne. Na, bent jau publika žinojo. Na, tai, be abejo, publika žinojo ir laimėjo. Prašau. Labas vakaras. Susipažinkim. Aš Bernardė. Bernardo pavardė? Miliauskinė. Miliauskinė. Iš kur? Kauno. Iš Kauno. Kur dirbate? Lik ir niekur dabar. O kodėl? Nenori. Tai gerai tada. Taigi jūs laimite du puikius akumuliatorius. Štai jie, jūs. Na, dabar turbūt neapsunkinsim, bet ar pasimsit vis tiek? O čia sunku, žinokit jie. Na, gal aš padėsiu. Aha, matot, mes pasivaikščiosim. Matot, moteris nors ir ne iš Marijampolės, bet geriau pasimti viską iš karto, nes paskui šiandien su tais akumuliatoriais būna išsikrauna dar. Štai, laikykit. Bravo. Na, man tik tai lieka jūs pasveikinti sidabro ežero turtai. Vandens telkinys ežeras. O ant mūsų stalo dabar keliauja baltasis gaubtas. Na, štai ir mūsų galų gale tokio labai labai įtempto antrojo pusfinalio atomazga. Trečiasis raundas ant mano stalo baltasis gaubtas. Kas yra po jo? Prizas. Prietaisai kenkėjams baidyti. Tai prietaisai kurmiams, sterbliniams pelėms atbaidyti iš pievų, daržų ir sodo sklypų. JEF firmos Voitex atstovė Lietuvoje uždaroja akcinė bendrovė Rigima. Vilnius Kalvarijų 159, 203 kabinetas ir telefonas 778310. Kalvarijų 159. Kas čia yra? Ta pora, kuri atsako, laimi šį puikų prizą, du taškus ir keliauja į finalą. Prašau. Ne. Ar tai yra švietimo pasta? Taip, tai yra švietimo pasta. Tai švietimo pasta jūra. Tai yra švietimo pasta jūra. Pasta kultu. Tai yra švietimo valymo pasta jūra. Aš tikrai užjaučiu baltojo stalo žaidėjus. Jūs padarėte viską ir šiek tiek nusisuko nuo jūsų fortuna būtent tuose dviejose paskutiniuose raunduose. Skaudu. Šiek tiek. Ne, nieko nepadarysi. Aš sveikinu super klubo porą, kuri parodė na tiesiog ištvermės stebuklus ir ilgai kovėsi ir pirmajame raunde, kurį pralaimėjo. Ir antrajame, kurį nelaimėjo nei vieną. Ir galų gale jie pataikė iš pirmo klausimo. Tai buvo pasta jūra, du taškai ir super klubo pora keliauja į finalą. Bravo, pablogime jiems. Vaida ir Rolandas. Na, o jūs, kadangi pralaimėjote, paguodos prizai. Tai yra štai šie puikūs sifonai, grėžinių vandens
šaltinėlis. Tyras, skaidrus ir visai nebrangus. Uždaroji akcinė bendrovė Raigeda. Kaunas 222-898. Štai šie puikūs sifonai, tokie kaip vandens telkiniai, yra jūsų. Jūsų šie prizai, viskas jūsų dėja, ne jūsų pergalė. Na ką padarys, aš jūs užjaučiu ir lenkiu sėkmės. Galbūt kitą kartą pasiseks labiau. Ir keliaujame į mūsų žaidimo finalą. Mūsų žaidimo finalas. Taip nežai prasigyrė į superklubo porą ir dabar vėl jų laukia išbandymas. Bet prieš tai, dovanos publikai. Šiandien mūsų žaidimo tema yra vandens telkiniai. Ir po vieną tokio šaunaus vandens telkinį mes ir padovanosime. Tai bus būtent tokie pat šaunus sifonai su vandeniu šaltinėlis. Išgėrę vandenį, tuščią sifoną pakeisite į naują, pilną, bet kurioje maisto prekių parduotuvėje, prekiaujančioje uždarosios akcinės bendrovės Raigeda produkcija. Telefonas Kaune 222-898. Ragaukit, purkštaukit, na taip ir šnipštelkit į sveikatą. Tai publika apdovanota šauniais ponais, drąsina žaidėjus kovai. Pora iš Marijampolės, šeimyninė pora prie Baltojo stalo ir pora iš superklubo, irgi mišiai pora. Dėmesio prizas, du mikseriai Molinex, labai šaunus finalo prizas. Didelis Sony, Panasonic, Kenwood, Goldstar ir kitų žymiausių firmų audio, video, buitinės technikos pasirinkimas. Uždarojo akcinė bendrovėje Optatum. Parduotuvėje Kaune, nepriklausomybės aikštė 5. Na, prie soboro čia. Telefonas 227655. Mūsų žaidimo tema yra vandens telkiniai. Jums reikia pasakyti visuomenės informavimo priemonė. Prašau. Tai laikraštis? Ne, tai ne laikraštis. Ar tai yra laida? Ne. Ar tai yra žurnalas? Ne. Ar tai yra apskritai leidinys kažkoks? Ne. Ar tai susiję su upe? Ne, su upe nesusiję. Ar tai yra susiję su ežeru? Ne, ne, su ežeru irgi nesusiję. Tai gal tai sudurtinis žodis? Ne. Nors ir keista, tačiau abidvi poros pasimetė, aš siūlau lygiasis. Nu, kad jau nespėjom pradėti. Tada jūs klauskit greičiau. Ar tai susiję yra su vandeninu? Su vandeninu tai nesusiję. Ar tai yra kokios tos informavimo priemonės pavadinimas? Taip. Ar tos informavimo priemonės pavadinimas yra, nu, kažkoks analogiškas, tai vandens telkinio pavadinimas? Taip. Ar skaitomas? Ne. Ar tai susiję yra su šaltiniu? Ne. Tai gal ta informavimo priemonė yra girdima? Taip. Galbūt tai bus radio imtuvų pavadinimas. Ne. Radio imtuvas yra ne priemonė informavimo. Reiškia, ją galima išgirsti per kažkokį tai prietaisą? Taip. Nežinau. Prašau. Kalbim lygiasis. Tu tokio antrą klausimą. Aš siūlau lygiasis dabar dar kartą. Siūlau lygiasis. Jūdas italas, jūs sutinka. Viskas, lygiosios. O dabar tai bus. Už antrąjį atsakymą finale iš karto laimės kažkurį parą du taškus. Du mikseriai Molinex. Na, ponia, jūs taip kelit rank, prašau. Pranešimas apie orą. Ne. Na, prašau, mergaitė. Laisvoji banga. Ne. Na, viršus, prašau. Kanalas. Koks kanalas? Kanalas. Ne. Prašau. Tai yra laisvas nepriklausomas kanalas. LNK. Vandens telkinys. Dirbtinė upė. Kanalas.
Na taip, elementariai, mes dar nebuvome apgavę mūsų šiandienos žaidėjų. Antrą kartą per vieną žaidimą fantastiškai. Iš pradžių bala, o dabar kanalas. Labas vakaras. Kuo jūs vardu? Romas. Romai, jo pavardė? Sakalauskas. O, ir iš kur? Iš Kėdainių. O kodėl taip iš Kėdainių? Tai klausite apie agurkus. Apie agurkus klausiu? Ne, apie potvinį. Bus. Bus? Bus. Jūsų darbas? Na ne, kodėl man. Ką, o agurkus tikrai auginat? Žmona. A, tai visi vyrai taip, ne, aš ten žmona, aš tai ten, o kur jūs dirbat? Aš kaip, pats sau dirbu. Tam pačiam šildomi, kur žmona agurkus augina? Ne, taip ne. Aišku. Prašau, štai, ne vienas, abu iš karto. Laisvas nepriklausomas kanalas. Vandens telkinys, na be abejo, žinomas visiems. Na, o televizija tikrai. Tai buvo televizija. Masinės visuomenės informavimo priemonė. LNK. Laisvas ir nepriklausomas kanalas. Elementaru, paprasta. Ir dabar žiūrėsim, kurigi pora save nubaudė neatsakiusi. Antrasis finalo raundas. Antrasis finalo raundas, du taškai. Prizas. Dvi sąskaitos po 400 litų. Šį prizą įsteigė firma Mac Audio, kuri prekiauja, na, turbūt, jeigu žinote, yra kažkokie standartai geriausi pasaulyje garso aparatūros. Tai būtent šioje firmoje mes galime juos ir surasti. Tai profesionali automobilių audio aparatūra. Mac Audio tai fantastiškas skambesys. Tai tikras garsas. Oficialus Mac Audio atstovas Lietuvoje UAB Autokodas. Vilnius Žalgirio 88 302 ir telefonas Vilniuje 75 41 55. 800 litų. Dvi sąskaitos po 400. Įsigysite puikių, tikrai puikių techninių charakteristikų audio aparatūros. Ir jums reikia pasakyti gyvenvietė. Ar ta gyvenvietė yra tarp Vilniaus ir Ignalinos? Ne. Gal tai su ežeru susiję? Ne. Ar ta gyvenvietė pasisijusi su upė? Ne. Su upė nesusijusi. Na, turbūt net televizijos žiūrovai jaučia tą įtampą, kuri tvyro šiuo metu salėje. Nes nuo vienintelio teisingo atsakymo priklausys, kurigi pora pateks į superklubą. Su jūra susiję? Ne. Ar ta gyvenvietė yra Lietuvoje? Ne. Iškart pusė rankų salėje. Ar jina yra Latvijoje? Ne. Ar Europoje? Taip, Europoje. Čia yra konkretus kažkokio tai pavadinimas na, miestelio. Taip. Ir jums jį reikia pasakyti. Klausimą. Ar Rusijoje tą gyvenvietę? Taip. Spėsit? Trys, du, vienas. Mes žinom rusiškai tą variantą, bet... Tai jeigu jisai yra Los Andželas, tai lietuviškai ir bus ar angliškai, ir tas lygiai tas pat. Čistėje prūdai. Čistėje prūdai. Tai kaip švarus. Ne, tai gyvenime čia pavadinime nesiverčia. Tai švarus. Na, kaip mano publika. Taip, tai yra čistėje prūdai. Tai yra čistėje prūdai. Iki 1946 metų tai buvo Tolminkėmis gyvenvietė, kaimas, Kaliningrado srityje, Nesterovo rajone, apylinkės centras. Na, prūdas lietuviškai yra neteiktina, šiaip yra toks vandens telkinys kaip tvenkinys. Bet visi žino, kas tai yra, koks tai dalykas ir čistai prūdai, be abejo, visiems asocijuojasi tik su vandens telkiniu. Prūdas arba tvenkinys arba kūdra galų gale, čistai prūdai. Juodasis stalas, superklubo para. Na, iš tiesų, jūsų ištvermė yra pavydėtina. Pavydėtina. Jūs taip sunkiai įrėtės per pusfinalį. Finale jums reikėjo laimėti iš karto du taškus.
ir baigiantis jau baigiantis. O jūs žinojate taip pat šitą variantą. Būtent iš karto pasakė, jūs spėjote įsėsti į paskutinį be nuvažiuojančio traukinio vagoną. Ir dėja. Na, o labai gaila, tačiau šį vakarą jūsų traukinys nelaukė. Ką padarysi? Ką padarysi? Aš tikrai jūs užjaučiu. Tai yra pora iš Marijampolės. Ponai Mockai. Jums tai reikia laukti kito karto, o mums tik reikia padrasinti superklubo porą. Bravo! Apdovanojime juos audringais plojimais. Trečias finalo raundas, nors dabar jau kova finale atliego. Nors dar kol kas labai įsitempusi superklubo pora, Vaida su Rolando. Jų laukia superfinalas, na o dabar prizas, kuris laukia savo šeimininko iš salės narių. Pledai. Du puikūs pledai. Bendra Lietuvos ir Vokietijos įmonė akcinė bendrovė Litexas ir Kalf, kuri gamina aukščiausios kokybės vilnonius audinius ir šalikus, šilčiausius pledus ir antklodės. Kokybė vokiška, kaina lietuviška. Kaunas draugystės 16. Ir telefonas 75-375-7. Na, kasgi čia yra po to gauptų? Žurnalas? Ne, ne žurnalas. Prašau šalia. Saldainiai jūros akmenėliai. Ne. Na, prašau. Jūros ešerys. Jūros ešerys. Ne. Prašau. Jūros kiaulytė. Ne. Prašau. Jūros puta. Ne. Prašau. Jūros kriaukė. Ne. Na, prašau, ponė. Gal virtas vežys? Virtas vežys, ne. Ir ne žalias vežys. Gėrimas versmė. Mineralinis vanduo versmė. Arba šaltinis. Na, šaltinis dar vienas vadinimas yra versmė. Versmė. Mineralinis vanduo versmė. Jūs buvot labai šalia, labai šalia. Ne šaltinis, o versmė. Labas vakaras. Na, jūs šiandieną taip nirtingai kėlėte ranką ir galų gale. Kuo jūs vardu? Saulius. Saulius, iš kur? Kauno. Iš Kauno. O pavardė? Norkus. Saulius Norkus. Kur jūs dirbate? Kol kas niekur. Kol kas niekur. Tai matyt, bus kaip tik labai pravartus daiktas. Sakykit, jūs tikrai azartiškas žmogus. Nu, gal taip, ar ne. Jūs išmušė net prakaito lašeliai ir suprantu, kad čia ne tiek nuo karščio, kiek nuo azarto ir įtampos. Nu, gal čia ir po vakar biškį. Po vakar? Da. Tai, na gal nesupyks dviejų litų blaivybės draugyje. Aš žinau, kai būna pavakar, jūs turbūt visą dieną svajojate apie mineralinį vandenį versmė. Aš dabar kai tik jums taip, kad na, taip, normaliai būtų viskas gerai. Ir štai jūsų puikus prizas. Mineralinis vanduo versmė ir du puikus pledai. Sauliui Norkui. Finalas, kuriame, na, niekaip dar negali visi palaiduoti klubo žaidėjai, Vaida ir Rolandas. Nusiraminkit, jūs jau superklube. Vaida, kelintą kartą grįžti, taip išėjusi, pasivaikščioti ir grįžti? Antrą kartą. Pirmą kartą. Po pirmo žaidimo tai buvo. Pirmą kartą lengviau iš kartų kažkaip. Nes dar nežinojom, kad ten nesusigaudėm, kas taip, yra. Dabar susigaudė, tai viskas sąjai. Rolandas grįžta pirmą kartą. Gerai, o dabar jūs galite grįždami pasiimti ir kokį nors prizą iš šių puikių, štai netgi automobilį Kia Towner. Nes klubo žaidimuose yra tik piniginiai prizai. Taškas vienas. Du kompaktinių diskų grotuvai. Firmoje Acapella didžiausias garso kolonėlių pasirinkimas. Geriausias Europoje kompaktinių diskų grotuvas ir kita pirmaujančių pasaulyje firmų audio aparatūra. Vilnius, pasažas Kersgatvis ir telefonas 22296. Du kompakt diskų grotuvai. Du taškai. Akvariumas. Lido 100. Nu, toks labai simboliškai susijęs su mūsų šiandienos žaidimo tema – vandens telkiniai. Akvariumas įteiks jūsų namams jaukumo. Patikusi vokiečių gamybos Juvel akvariumą ir žuvyčių įsigysite dailės zoo parduotuvėse. Konsultuojame ir telefonu Vilniuje 76-2608. Arba tiesiog galite užeiti į komercijos centrą iki Žirmūnuose, firma Beilė. Penki taškai. Skalbimo mašina ir dujinė viryklė. Arba tas prizas. Tai, skalbimo mašina ir dujinė viryklė. Prekyba itališkomis elektrinėmis dujinėmis viryklėmis, skalbimo mašinomis, šaldytuvais. Firma Optatum. Kaunas Savanorių prospektas 288.
ir telefonas 70 98 72. Šeši taškai. Televizorius Gold Star. Amžinai madingi, populiarūs, patogūs visur ir visada tinkantys džinsai iš viso pasaulio tik firmoje džinsai, kuri ir įsteigė šį prizą. Šiauliai, dvaro 49 ir telefonas 43 10 10. Ir dabar liko du laisvi taškai, 3 ir 4. Kuris renkatės? Imat 4. Na ką, tame žaidime, kuriuo žaidė Arvydas Sabonis, Rolandui teko mesti baudas. Šiandien teks mesti kauliuką. 4 taškai. Gerai, tokiu atveju 3. Tai yra svetainės baldų komplektas. Ir Elenos baldų salone Karolinoje naujiena. Ispaniški karalienės Viktorijos stiliaus baldai svetainėms mėgamiesiems. Vilnius, Karolinos salonas ir telefonas 65 92 31. Firma Renlena. Tai yra kiek taškų? 3. O 4 taškai. Automobilis. Mūsų žaidimo pagrindinis superprizas, dėl kurio šiandien varžysis superklubo, superpora Vaida ir Rolandas. Automobilis Kia Towner. Visi pirmas Kia Lietuva parduoti automobiliai sėkmingai važinėja. Išbandykite komfortiškus, patikimus, ekonomiškus Kia automobilius. Suteikima garantija Kaunas, Taikos prospektas 151 ir telefonas 70 79 72. Ir jeigu laimėsite automobilį, mes iš karto padovanosime jums prie jo ir automobilių signalizaciją Clifford, kurią iš karto siūloma visiems taip pat įsigyti, nes ir be jūsų automobilių policijai užtenka darbo. Kaunas, Molėtų gatvė 18. Prašau, kauliukas jūsų rankose. Jums reikia 3 taškų. Ne, minutėlė. Jūs dabar stojam čia, taip, Rolandai, štai čia. Ir metam per stalą ten. Kiek jums reikia taškų? 4. 4 yra automobilis, o 3 yra baldų salonas. Na, krepšininkas. Arba pirmo. Vienas. Taškas vienas. O, 2 kompakt diskų grotuvai. Aš iš karto juos paimsiu. Kodėlgi aš juos paimu? Todėl, kad jeigu neatsakysi šį klausimą juodasis stalas, į šį klausimą galės atsakyti baltojo stalo šeimininė pora ir 3 žaidėjai iš salės. 2 kompakt diskų grotuvai. Firmas Acapella, kurioje tikrai pati geriausia audio aparatūra. Laukia pirkėjų, o prizas laukia savo šeimininkų. Mūsų žaidimo tema yra vandens telkiniai, jų rūšys. Salės laiko kvėpavimą, aš prašau juodojo stalo žaidėjų klausti garsiai, kad girdėtų ir žaidėjai sėdintis čia. Dėmesio. 2 kompakt diskų grotuvai, 10 sekundžių jūs pasitarėte ir minutę manęs klausinėjate. Literatūros kūrinio pavadinimas. Prašau. Laikas minutė. Ar tai lietuvių rašytojo? Ne. Ar tai Europos rašytojo? Taip. Ar tas telkinys jau šiandien yra nuskambėjęs mūsų atsakymuose? Ne. Ar tai lagūna? Ne. Ar tai vandenynas? Taip. Iš 3 žodžių? Ne. 2? Taip. Vandenynas, vandeninkų linksnį? Ne. Kilmininko? Taip. Daugiskaitos? Ne. Vienaskaitos? Taip. Ar yra žodis klajūnai? Taip. O ką? Na ir ką? Tai kodėl dabar mašinos neišmetėt? Todėl, kad norėjom kompakt diskų. Norėjot kompakt diskų grotuvų? Nu taip, kiek galima. Ir turbūt dar nespėsit. Net neišeina. Laikas, minutė. Viskas. Nespėjot? Prašau, baltajam. Vandenino klajūnai. Vandenino vienaskaitos kilmininkas, sakote, taip? Ir tai mes sakėm, ar tai daug ir kirtis riestinis. Vandenino klajūnai. Klajūnai, taip? Ne klajūnai, ne kaip, bet klajūnai. Klajūnai. Nešinės. Koks tai kūrinys dabar, iš kur dabar jį ištraukėt? Čia drąsiųjų keliai. Drąsiųjų keliai, nu tai be abejo, nes... Ar paskaisit autorių? Ne, čia iš tos serijos, žinau, kad vardu... Raitinis be galvos, o civilas Eminaulų vadas. Baltaveidis vadas. Tomas Mainrydas. Apysaka... Vandenino klajūnai. Taip, super klubas
super finale įrodė, kad jie iš tiesų šiandieną buvo geriausi iš geriausiųjų. Jie ne tik taip labai ištvermingai atlaikė dvi nuožmes atkaklias kovas pusfinalyje ir finale. Bet jiems dar užteko jėgų ir įžūlumo super finale laimėti štai du puikius kompakt diskų grotuvus. Jie jūsų, jūs grįžtate į klubą, prašau. Na, telieka tik paploti šiandienos bebe mūsų žaidimo herojams. Superklubo pora Vaida Jurevičiūtė, numeris 17, ir Rolandas Radvilavičius, numeris 12, grįžta į superklubą. Ir man tik telieka jums pasakyti, iki naujų susitikimų su jumis. Ir norėčiau palinkėti žaidėjams, kurie kitą kartą žaistų superklubo poromis, kad jie taip pat, kaip ir šiandien, atkakliai iki galo kovotų, nors galbūt jiems kitą kartą pasiseks labiau. Šiandieną visgi stipriausia buvo superklubo pora. Ačiū jums, kad puikiai sužaidėt, ačiū jums, kad neliūdit, nors net pralaimėjote, ačiū jums, kad buvote kartu su mumis studijoje, ačiū jums, kad žiūrėjote mūsų šią laidą, taip ir ne. Viso gero, ate!